pirmadienį žiniose matysite. Rugsėjį mieste nebeliks 3 pradinių mokyklų, dar 2 ugdymo įstaigų likimas lieka neaiškus. Nacionalinį diktantą rašė šiauliečiai, sakė nusivylę neprofesionaliu diktavimu. Radviliškio rajone nuo smalkių vos neužduso 8 asmenų šeima. Labas vakaras, žiūrite pirmąsias šios savaitės naujienas. Šiauliuose rugsėjo 1-oji nuskambės ne visose šiuo metu dar veikiančiose mokyklose. Norima dalį ugdymo įstaigų sukelti po vienu stogu. Taip esą būtų sutaupama pastatų išlaikymo lėšų. Santarvės bendruomeniai siūloma kraustytis į Gitarių arba Zuoknių mokyklų pastatus, o Vijolių vidurinę mokyklą svarstoma apskritai išskaidyti. Naujuosius mokslo metus kituose pastatuose pasitiks ir 3 Šiaulių pradinės mokyklos. Mažėjant mokinių skaičiui, Šiaulių valdžia svarsto ugdymo įstaigų likimą. Nemažai diskusijų kelia Santarvės vidurinė mokykla. Joje šiuo metu mokosi tik apie 140 moksleivių. Nors ši nacionalinių mažumų ugdymo įstaiga gauna gerokai didesnį mokinio krepšelį negu kitos mokyklos, per metus ji pritrūksta net 200 000 litų. Lėšų stinga ir pastato išlaikymui. Santarvės bendruomeniai siūloma rinktis vieną iš 3 variantų – likti prastos būklės neremontuotame, tačiau savame pastate, kraustytis į Zoknių pagrindinės mokyklos arba į Gitarių progimnazijos pastatus. Didžiausia kaštų sudaro pastatų išlaikymas, tai yra šildymas, apsauga, valymas, elektra ir sukėlus mokyklas į vienus pastatus būtų ženkliai sutaupyta lėšus, kurias vėlgi esame aptarę atskirų tarybos sprendimų būtų galima paskirstyti kaip skatinimo priemonė mokykloms. Kiek žinome, mokykloje šioje yra mokinių maždaug po trečdalį iš Zoknių, po trečdalį iš centro ir iš pietinio rajono. Tai taip maždaug ir bandome siūlyti alternatyvas, kaip kuriem pasirinkti. Vijolių vidurinė mokykla prieš kelias dienas šventė 52-ąjį gimtadienį. Jis paminėtas neįprastai, mokyklos bendruomenė pagamino rekordinę kepurę. Gali būti, kad ši mokykla gimtadienį atšventė paskutinį kartą. Šią augdymo įstaigą norima įskaidyti. Miesto meras tikina siūlysiantis vyriausybei perimti Vijolių mokyklos pastatą ir čia įkurdinti nacionalinę mokyklą. Šiaulių miestas šiai mokyklai per metus skirdavo apie 400 000 litų. Kas met skiria tikrai nemažas lėšas per 400 000 litų sportininkų apgyvendinimui, maitinimui, varžybų organizavimui. Netiesiogiai mokyklai, bet per kitas eilutes. Ir šiame miesto savivaldybės tarybos teikiamame biudžeto projekte jau tokio finansavimo nuo rugsėjo 1 dienos nebenumatoma. Mes siūlome jiems perimti Vijolių mokyklos pastatą, globos namų pastatą, kaip bendrabutį galėtų sportininkai gyventi. Ir čia galėtų atvažiuoti visi gabiausiai Lietuvos sportininkai. Apsispręsti dėl Vijolių mokyklos likimo reikėtų per kovo mėnesį, nes nuo balandžio 1-osios mieste pradedamos komplektuoti pirmokų klasės. Rugsėjo 1-ąją prie kitų mokyklų prijungtos pasitiks ir centro Lieporių bei Saulės pradinės mokyklos. Aina Valčiukaitė, Tomas Misgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Gripo epidemija traukiasi. Sergamumas gripu ir ūmiomis viršutinio kvepavimo takų infekcijų sukeltomis ligomis Šiaulių apskrityje, kurį laiką gerokai viršies epideminį lygį, sumažėjo. Sveikatos specialistai ruošia siūlymą atšaukti gripo epidemiją kai kuriuose savivaldybėse. Pasak medikų, didžioji dalis sergančiųjų yra vaikai, tačiau mieste jau dirba visos mokyklos, pamokos vyksta visose ugdymo įstaigų klasėse. Keletą savaičių Lietuvoje siautusi gripo epidemija rimsta. Epidemijos banga į ligos patalą guldžiusi žmonės atslūgo ir Šiauliuose. Bendras sergamumo rodiklis pastarąją savaitę Šiaulių apskrityje sumažėjo nuo 90 iki 65 atvejų 10 000 gyventojų. Epidemijos sergamumo lygis nefiksuojamas ne vienoje Šiaulių apskrities administracijos teritorijoje. Akmenės, Pakruojo, Radviliškio rajonų ir Šiaulių miesto savivaldybėms sveikatos specialistai ruošia teikti siūlymus atšaukti gripo epidemiją. Jau mažiau žmonių kreipiasi ir iš Šiaulių apskrities ligoninės. Šiaulių apskrityje užregistruoti apie 300 gripo atvejų. Tai beveik 2 kartais mažiau negu 7-ąją metų savaitę. Šiaulių rajone užregistruota per 80 sergamumo atvejų 10 000 gyventojų. Daugiau kaip 60% sirgusių gripu ir ūmiomis kvepavimo takų infekcijų sukeltomis ligomis čia sudaro vaikai.
Šiaulių mieste sergamumo rodiklis siekia beveik 80 atvejų 10 tūkstančių gyventojų. Gripu serga apie 100 žmonių. Nors daugiau negu pusė visų sergančiųjų vaikai, ne viena mokykla neuždaryta, pamokos vyksta ir visose ugdymo įstaigų klasėse. Šiaulių visuomenės sveikatos centro duomenimis didžiausi sergamumo rodikliai fiksuojami Šiaulių rajone, mažiausi 40 atvejų 10 tūkstančių gyventojų Joniškio rajone. Gripo epidemija čia atšaukta praėjusios savaitės viduryje. Sigita Vitkauskienė, Šiaulių televizijos žinios. Savaitgalį viso pasaulio lietuviai turėjo progą pasitikrinti raštingumo žinias. Po 2 metų pertraukos vėl vyko nacionalinio diktanto konkursas. Miesto savivaldybėje diktantą rašę šiauliečiai sakė tikėjasi sudėtingesnio teksto, tačiau daugelis pripažino nusivylę per greitų diktavimų. Savaitgalį tūkstančius lietuvių visame pasaulyje subūrė jau 6-asis nacionalinio diktanto konkursas. Per Lietuvos radiją ar internetu diktuojamą tekstą tuo pat metu žmonės rašė ne tik visose šalies savivaldybėse, bet ir 26-ose Lietuvos ambasadose užsienyje, Vilniaus knygų mugėje, mokyklose bei kitose įstaigose ir namuose. Šį kart pirmajame konkurso etape dalyviai rašė Vytauto V. Landsbergio tekstą Senelio laiškas, kurį diktavo nacionalinės televizijos žinių diktorius Marijus Žiedas. Šiaulių miesto savivaldybės tarybos posėdžių salėje raštingumą tikrinęs į šiauliečiai sakė, jog diktantas jiems nepasirodė sudėtingas. Neatrodo labai sudėtingas, šiaip tai kitais metais būdavo sunkesnis kažkaip, dabar taip atrodo labai, labai lengvai, labai. Ką žinau, aišku, yra tų sudėtingesnių žodžių, tų tokių, sakykime, kur kablelį padėti, kur nepadėti, bet taip nepasakyčiau, kad labai sudėtinga būtų. Reikėjo tik pagalvoti, kur prasideda tiesioginė kalba, ten netiesioginė, bet kur kabutės dėti, kur cituoja, kur ne, tai va tik tiek nebent. Daugiau tai viskas labai normalu, jokių sudėtingų žodžių. Nors retai vartojami žodžiai ir gana sudėtinga teksto skyryba diktantą rašiusių šiauliečių neišgazdino, daugelis liko nepatenkinti pačių diktavimų. Jis esą buvo nepakankamai raiškus ir gerokai per greitas, neužteko laiko prisiminti skyrybos ar rašybos taisyklių. Čia buvo labai improvizuotai, manyčiau, skaitoma. Nebuvo aišku, kur sakinys, nors labai balso tembras malonus. Kur nors, vat, klausantis važiuojant radijui, kur tau visiškai niekas nesvarbu, radija važiuoja mašina ir klausaisi, būtų nieko. Bet jeigu, vat tada, kada aš rašiau diktantą, jei man reikėtų savo vaikus mokant, sakykim, nu, mokantis namuose skaityti, tai niekas nesuprastų. Šiemet nacionalinį diktantą miesto savivaldybėje rašė 56 šiauliečiai. Kaip sako savivaldybės kalbos tvarkytoja, panašus dalyvių skaičius būdavo ir ankstesniais metais, tačiau būta, kad susirinkdavo ir gerokai per 100 gimtosios kalbos mylėtojų. Pasak Aušrinės Rinkevičienės, kas kart sulaukiama įvairių kartų atstovų. Visada būna ir vyresnių žmonių, dažniausiai ateina tie patys, na, tokie savo kalbos didieji patriotai, kurie visada kreipia dėmesio ne tik į tai, ką rašo, ką kalba, bet ir kaip rašo. O moksleiviai, aišku, ateina, kaip minėjau, daugiausia dėl, kad galėtų pasitikrinti savo lietuvių kalbos žinias. Kaip parašė tekstą ir kiek padarė klaidų, dalyviai galės pasitikrinti jau rytoj, vasario 26 dieną. Tekstas bus paskelbtas konkurso interneto svetainėje bei dar keliuose informaciniuose portaluose. Tačiau rezultatai ir patekusiųjų į kitą turą sąrašai bus skelbiami gerokai vėliau. Nacionalinio diktanto finalas bus rengiamas Vilniuje. Viktorija Grušaitė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Šiaulių miestas šiemet švenčia 777-ąjį gimtadienį. Šią gražią sukaktį norima paminėti išskirtiniais renginiais. Jų ciklas prasidės jau kovo 6 dieną, taip įprasinant Saulės mūšio datą. Šiaulių miestui šiemet sukanka 777 metai. Mūsų miestas jau gyvuoja beveik tiek pat laiko, kaip antrasis pagal dydį Europos Sąjungos miestas Berlynas. Šiauliai šimtmečių senesni ir už Lietuvos sostinę Vilnių. Tad tokią sukaktį nutartai prasminti išskirtiniais renginiais. Jų ciklą pradės 7-mečių ir 7-okų koncertas skirtas visiems šiauliečiams, šiemet švenčiantiems 77 metų sukaktį. Renginys vyks 12 val. Valanda 3 mėnesio 6 dieną. Taip esą bus įprasminta Saulės mūšio data 1236. Turime pirmokų, kurie yra 7-mečiai, turime 7-okų ir tai bus
įvykdytas gražus tas skaičius turbūt, įprasmintas tiksliau tas skaičius ir manau, kad tas koncertas bus šiltas, mielas ir visiems šiauliečiams tiesiog ugdys pasididžiavimo ir patriotiškumo, miesto patriotiškumo jausmą ir manau, kad ta šventė pradės tą gražų Šiaulių 777 jubiliejų ciklą ir visus kviečiu į mielą šiltą koncertą Juventos 7-okų ir 7-mečių. Šiauliai pasirengė įgyvendinti ir šiauliečių siūlomas gimtadienio idėjas. Siūlymų kaip paminėti miesto jubiliejų ar kokius renginius surengti, laukiama iki kovo 1 dienos. Miestiečių idėjoms įgyvendinti iš biudžeto bus skirtas 100 tūkstančių litų. Pasiūlymus surinks turizmo ir informacijos centras. Galima atsiversti savivaldybės tinklalapį www.šiauliai.lt arba 777 taškas.siauliai.lt tose tinklalapiuose pasižiūrėti idėjos aprašymo reikalavimus, tai yra iki 500 žodžių, labai trumpas aprašymas, ko maždaug įsivaizduojate, ir tuomet, jeigu idėja bus originali, pakvies organizatoriai ją išplėtoti ir skirs šiek tiek pinigėlio gyvendinimui. Šiaulių dienas šiemet ketinama švęsti savaitę nuo rugsėjo 16 iki 22 dienos. Šiaulių dienoms iš miesto biudžeto skirtas 100 tūkstančių litų. Dar 100 tūkstančių kainuos Šauliukos kultūros restauravimas ir auksavimas. Šaulį ketinama pradėti rekonstruoti kovo mėnesį. Tikimasi, kad atnaujintas skulptūra miestiečius vėl džiugins nuo birželio 1-osios. Kol kas neaišku, ar mieste atsiras keliautojo skulptūra. Dėl lėšų stygiaus svarstoma statyti kuklesnį akcentą. Aina Valčiukaitė, Tomas Misgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Naujausioje parodoje atidarytoje dailės galerijoje dabar galima pasigrožėti lietuviškais peizažais. Juos pristato garsus fotomenininkas Lietuvos nacionalinės kultūros ir meno premijos laureatas Stanislovas Žvirgždas. Pusšimtyje fotografijų pasak autoriaus civilizacijos nesudarkyta Lietuva. Šiaulių dailės galerijoje primintas pastaruoju metu parodose retokai sutinkamas žanras. Čia atidaryta vieno žymiausių šalies fotomenininkų Stanislovo Žvirgždo peizažų paroda. Šiauliečiams pristatytoje ekspozicijoje pusšimtis fotografijų, kurių seniausia kurta dar 1980-aisiais, naujausios pastaraisiais metais. Lietuvos nacionalinės kultūros ir meno premijos laureatas, neretai vadinamas fotografijos korifėjumi Stanislovas Žvirgždas, sako, kaip Dostojevskis tikintis, kad grožis išgelbės pasaulį, todėl Lietuva jo parodoje tokia, kokią per pašėlusių greičių besiplečiančią urbanizaciją matome vis rečiau, tačiau būtent ta, kuri jam gražiausia. Kažkada tai fotografijos kritikas Skirmantas Valiulis yra pasakęs, kad mano peizažuose yra polė didmečio Lietuva, kadangi čia nesimato civilizacijos ženklų. Nu, matosi kai kurie stulpai, ten kai kur pasimato žmogus praeina ar kažkur, tai aš jų nevengiu, jeigu jų yra, tai yra, bet tų civilizacijos ženklų tai tikrai yra labai mažai. Ir man ta Lietuva yra graži, tokia kokia ir yra. Labai nemėgstu tos sudarkytos, apgriautos ir panašiai. Aš ją rodau gražią, kad ir kitiems būtų gražu. Stanislovo Žvirgždas nuo 1972 metų yra Lietuvos fotomenininkų sąjungos narys, nuo 1990-ųjų spaudos radio ir televizijos rėmimo fondo tarybos pirmininkas, nuo 2001 metų tarptautinės meninės fotografijos atstovas Lietuvoje, Lietuvos Respublikos kultūros ministerijos fotografijos ekspertų komisijos pirmininkas. Lietuvos laikraščiuose ir žurnaluose publikuota per 300 jo straipsnių iš fotografijos istorijos, teorijos, taip pat vertimai. Parodose dalyvauja jau 40 metų, surengė per 100 personalinių parodų Lietuvoje ir užsienyje. Yra daugelio leidinių autorius ir sudarytojas. Jam skirtas nusipelniusio menininko fotografo, meistro fotografo vardas. Jis 3 kart kultūros ministerijos premijos laureatas. Apdovanotos Didžiojo Lietuvos kunigaikščio Gedimino ordino Riterio kryžiumi, Lietuvos fotomenininkų sąjungos 40-mečio aukso medaliu už nuopelnus Vilniaus kultūrai ir begalę kitų apdovanojimų. Jo darbai saugomi mūsų ir užsienio muziejuose. Šiaulių dailės galerijoje Lietuvos nacionalinės kultūros ir meno premijos laureato Stanislovo Žvirgždo fotografijų paroda Lietuviški peizažai veiks iki kovo 11 dienos. Viktorija Grušaitė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Tai buvo visos pirmadienio naujienos. Toliau kriminalai, sportas ir orai. Gražaus vakaro ir iki rytojaus.
Nekilnojamojo turto agentūra Land Sale superka įvairios paskirties žemės sklypus, butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant. Apsinuodiję 4 vaikai yra Radviliškio ligoninėje iš Pavartyčių kaimo buvo atvežti sekmadienį rytą. Medikai apžiūrėjo vaikus ligoninėje, paliko gydytis 15-metę. Sunkesnės būklės 10 ir 8 metų sesutės ir 12 metų broliukas išvežti iš Šiaulių ligoninės intensyviosios terapijos skyrių. Medikai sako, kad šiuo metu vaikų būklė normali, jie sveiksta. Vaikai apsinuodijo namuose iš krosnės pasklidus malkiams. Tėvas vakare užkūrės ugnį, reiškia nepilnai išdegus malkom, užkišo kaištuką. Vieni vadina jušką, kiti dar kažkokiais, bet naktį vaikas pabudo dėl to, kad jam trūko oro, jis pradėjo verkti, dėjuoti, pasigodė galvos skausmų, vėmė. Dvi apsinuodijusios mergaitės tėvai rado iškritusias iš lovų, jie jas skubiai išnešė į lauką. Medikai sako, kad smalkės labai nuodingos, todėl tai galėjo baigtis tragiškai. Tai yra gana toksinė medžiaga, anglies monoksidas, ir jeigu ilgai, tai galima ir numirti, dėl to, kad tiesiog nejaučiame skausmo, nieko nejaučiame, užmigti ir užmigti. Taip gyvenime būna. Čia pasisekė, kad vaikas sureagavo savo verksmu, visi pabudo. Kituose kambariuose mėgoja suaugusieji ir dar vienas vaikas nenukentėjo. Šiaulių policininkai sulaikė naktį mieste siautėjusius jaunus chuliganus. Jie apgadino šviesoforą, bandė išdaužti autobusų stotelės paviljono stiklą. Jaunuoliai savo žygdarbius filmavo fotoaparatu. Šie vaizdai vėliau tapo jų kaltės įrodymu. Kad naktį Vilniaus gatvėje siautėje 4 neblaivus jaunuoliai, policijai pranešė pasipiktinę šiaulietis. Atvykę patruliai 4 sulaikė. Paaiškėjo, kad vienam iš jų 17, kiti vyresni – 18 ir 20 metų. Įsisukti nuo atsakomybės vaikinams nepavyko, nes jie fotoaparatu užfiksavo visus savo veiksmus. Iš pradžių jaunuoliai bandė išdaužti autobuso stotelės paviljono stiklą, tačiau visi jų bandymai baigėsi nesėkme. Vėliau jauniausias iš 4 Vilniaus ir Ežero gatvių sankryžoje nuplėšė šviesoforo stogelį. O, pralau bėgam! Jaunuoliai užfiksuoti vaizdai tapo jų kaltės įrodymu. Pagrindiniam piktadariui Šiaulių profesinio rengimo centro moksleiviui buvo nustatytas 1,56 promilės girtumas. Už smulkų chuliganizmą jam teks sumokėti 100 litų baudą. Kitam stotelės niokotojai bauda bus skirta artimiausiu metu. Savaitgalį ant Šiaulių arenos parketo sukosi stipriausios Lietuvos standartinių šokių poros. Standartinių šokių čempionatas dėl patogios geografinės padėties ir esą gerų Šiaulių arenos siūlomų sąlygų čia rengiamas jau ne pirmus metus iš eilės. Šalies pirmenybėse teisėjavo 8 teisėjai ir tik vienas iš jų buvo lietuvis. Lietuvos sporto šokių federacija nusprendė, kad šiemet teisėjaus tik užsieniečiai. Šita tradicija buvo tik tai gal prieš 20 daugiau metų, visą tą laiką teisėjo tik tai Lietuvos teisėjai, o šiemet yra taip. Lietuvos standartinius šokius, tai yra europiečių šokius, visada lietuviai šoko gerai. Ir manau, kad šitas šiemet yra aukšto lygio. Svarbiausiose Lietuvos varžybose dėl geriausiųjų titulo varžysi apie 120 visų amžiaus kategorijų porų. Šokiai labai daug reiškia, jeigu kiekvieną savaitgalį salėse, konkursuose, viską, visas gyvenimo būdas. Jaučiasi labai gerai, greitas varžybos. Labai greitas, mažai žiūrovų, dėl tokia sportinė atmosfera labai. Negaliu pasakyti, kad pas mus Lietuvoje labai daug stiprių porų, jos yra ne kiek daug stiprių, bet aplamai, kad jų nėra labai daug. Bet šiaip finalas, aš tikiuosi, kad bus labai gražus ir labai stiprus. Čempionato favoritais laikyti suaugusiųjų kategorijoje pasaulio ir Europos taurių prizininkai Kauno Kaspino pora Evaldas Sodeika ir šiaulietė Ieva Žukauskaitė užėmė antrąją vietą. Pirmoji atiteko Vaidotui Lacičiui ir Veronikai Golodniovai, trečioji Žymanto Kučiko ir Urtės Januškevičiūtės porai. Pirmą trečią vietą sužėmė sportininkai atstovaus Lietuvai Europos ir pasaulio čempionatuose ir tarptautiniuose turnyruose. Deja, Lietuvos sportinių šokių čempionatai šiauliečių nedomina. Į svarbiausią turnyrą metuose porų palaikyti susirinko nedaug žiūrovų.
Dvi nesėkmės namuose savaitgalį patyrė Šiaulių Rūtos universiteto krepšininkės. Šiaulietės nusileido turnyro lentelėje aukščiau esančioms komandoms. Ypač svarbi ekipai buvo penktadienio dvikova su turnyro lentelės kaimynėmis Kauno Aistėmis. Šios komandos kovoja dėl penktosios vietos reguliariajame sezone ir silpnesnio varžovo atkrintamosiose varžybose. Kaunietės pirmavo beveik nuo pat rungtynių pradžios. Jo 8 minutę viešnios atitrūko 11 taškų skirtumu – 17-6. Vėliau šiaulietės persvarą sumažino iki 4 taškų, bet dar labiau priartėti ilgą laiką nepavyko. Liko žaisti 3 minutės, Rūta universitetas pagaliau persvėrė rezultatą – 54-53, tačiau lemiamas akimirkas sėkmingiau sužaidė kaunietės. Jo šventė pergalė rezultatų 59-62. Šiuose rungtynėse šiaulietėms po 13 taškų pelnė Julita Bungaitė ir Santa Kockytė. Ši pergalė kaunietėms leido įsitvirtinti 5 vietoje. Jo savo sąskaitoje turi vieną pergalę daugiau Šiaulių komandą. Šeštadienį šiaulietė 67-77 nusileido 3 vietoje žengiančiai Sūduvai Mantingai. Šiose rungtynėse mūsų krepšininkės ir vėl nesėkmingai sužaidė varžybų pabaigą. Daugiau kaip pusė rungtynių sėkmingai žaidusio šiaulietės 3 kėlinio viduryje įgijo 11 taškų persvarą – 50-39. Bet Marijampolietė skirtumą panaikino, o rungtynių pabaigoje sportavo ir iškovojo pergalę. Šiame mače šiaulietės pataikė vos 1 tritaškį iš 10, pralaimėjo kovą dėl atšaukusių kamuolių. Rezultatyviausiai Rūtos universiteto gretose žaidė 22 taškus įmetusi Lidija Panasiuk. Iki reguliariojo sezono pabaigos šiaulietėms liko sužaisti 5 rungtynes. Donauto – tai ne tik automobilių nuoma, bet ir autoserviso paslaugos, variklių ir važiuoklės remontas, padangų montavimas ir balansavimas bei remontas, žibintų reguliavimas, tepalų ir filtrų keitimas, stabdžių sistemos ir duslintuvų remontas ir keitimas. Užsakome autodalis, padangas, tepalus ir kitus eksploatacinius skysčius. Donauto – darbų kokybė ir protinga kaina – mūsų sėkmingos veiklos pagrindas. Sinoptikai žada permainingą savaitę. Oro temperatūra svyruos, tai bus šilta ir saulėta, tai spaus šaltukas ir gausiai snigs. Antradienio naktis giedra bus apie 9 laipsnius šalčio. Rytoj dieną turėtų būti nepastoviai debesuota, tad turėsime progą pasidžiaugti saulę. Iki pavakarių termometro stulpelis laikysis apie 5 laipsnius žemiau nulio, o vakarop staiga šoktels iki +1.